didžiausias kelias ant 99 drąsiai lėgų gali po. Jaučiu, pažiūrėtų adminas taip, kaip mane tada pažiūrėjo, paliubomu matytų ne vieną. Nu tai tu kalint, no? Nu tai kas, tu kalint, jeigu karo čia... Ta. Nėra logbookų. Tai rašyk cheater. Teimė, aš tavęs palaukiu prie tos platioškis, parodys, kaip pravažiuoju. Reikia gal ant durniaus rimtai parašyt, kad jį pračekintų, nahu. Nes man, pavyzdžiui, man... vakar, kada mes ten važiavom su Regiu ryte, ta šešias vežė, tas pys 12, bet tai kaip, nu. Nei, tą turėjus.